Labadiena. Labadiena. Tai susisiekimo ministras sako, kad esą gali tos rodiklės žaliosios būti gražintos vieniems metams ir esą rytoj susitiks su policijos generaliniu komisaru ir kalbės apie tai. Kaip jūs manote, ar tie metai kažką tai pagelbėtų? Gerai, kad mes kalbame su susisiekimo ministerija, tik tai tas metų laikotarpis, na, būtų dar vienas konfuzas turbūt vairuotojams. Įdiegus ir po to vėl nuimant žaliasias rodiklės. Tai mes iš tikrųjų manom, kad ministerija su vyriausybė turėtų labai rimtai apsvarstyti ir na, atsižvelgti į mūsų prašymą palikti kai kuriuose vietose žaliasias rodiklės galioti na, neribotam laikui, ne metų laikotarpiu. Tai tarkim, ir meras Šimašius savo socialiniame tinkle parašė, kad esą visgi jis nori, kad Vilnius pats valdytų ir pats spręstų, kur reikia. O tai gal tiesiog, aš nežinau, Vilnius nepasiruošė per tą laiką, jau buvo duoti 5 metai. Matot, 5 metai yra puikus laikas pasiruošti ir mes pasiruošėm tiek, kiek mes galėjom pasiruošti. Tai yra 52 sankryžos, kuriuose įmanoma teisinga, logiška įdiegti papildomas sekcijas ar naujas šviesoforų programas. Bet matot, yra tokių sankryžų, kur nei papildomos eismo juostos padarysi, nei kažkaip tai namą pragriausi, kad naujas nusukimas į dešinę gautųsi. Tai iš tikrųjų, manau, kad logiška yra miestam, kuriuose na, viešosios erdvės nėra tiek daug. Turėti tą žalių statymo klausimas, o ne tik teismo pralaidumo klausimas. Pati tarkime, mes girdim kartais tokių argumentų, kad esą Lietuva buvo viena bendros iš dviejų valstybių Europoje turinti tokia va, žaliasias rodiklės. Esą niekur jų nėra, niekur ir nereikia. Tai kodėl mes čia kažkaip tai sovietinę atgyveną turim? Yra tokių valstybių, yra Vokietija, bet tiesą sakant, daugiau valstybių yra už Atlanto, yra Jungtinės Amerikos valstijos, yra Kanada, yra Australija, kur iš tikrųjų posūkis į dešinę yra na, kažkaip atskirai nereglamentuojamas, tai reiškia, tu net degant raudonam šviesoforo signalui, labai gerai apsidairęs, gali sukti į dešinę. O to labiau, kad sukimas į dešinę, esant žaliai rodikliai, buvo reglamentuotas prieš kelerius metus, kad tu turi sustoti. Ir tai taip pat suteikė na, papildomo saugumo argumentus, būtent tose sankryžose sukantiems keleiviams ir einantiems pėstiesiems. Bet dabar visgi, na, ta prasme, buvo iš viso Vilniuje 120, jeigu neklystu, žalių rodiklių, o dabar savivaldybė siūlo gražinti 20. Ar tai visgi išspręstų tą visą problemą? Mes iš tikrųjų labai atidžiai stebim eismo situaciją, labai atidžiai ją stebėjom pirmosiom sausio dienom. Dabar, kada prasidėjo darbo savaitė, taip pat na, pasipildė srautas ir kai kuriuose sankryžose, perreguliuojam šviesoforus, žiūrim, kur to žalios rodiklės galėtų būti gražintos, tai tas sąrašas yra dar negalutinis ir per artimiausią savaitę mes tikrai pateiksim susisiekimo ministerijai motivuotą sąrašą sankryžų, kur mūsų manimu ir pėsčiųjų saugumas būtų išsaugotas arba net pagerintas ir eismo pralaidumui tai padėtų. Bet tai netgi, va, tarkim, buvęs tuometinis premjeras, kai buvo priimtas va, šis sprendimas, sako, tai palaukit, kodėl jūs dabar dairotės, kad esame mes kažkokį sprendimą blogą priimėm. Sako, tai yra susisiekimo ministerija, kuri nieko nedarė per tą laiką ir savivaldybės, kurios nedarė. Tai iš tiesų, kurioj vietoj kas ko nesudirbo, kad iš tiesų mesgi vis tiek tos kamščius turim. Matote, dideli miestai turi natūralų intensyvų eismą. Ir čia yra pagrindinis dalykas, kad tas eismo intensyvumas būtų sprendžiamas ne kažkieno tai sąskaita, ne pėsčiųjų sąskaita, bet iš tikrųjų būtų sudėliota taip, kaip yra logiškiausia. Tai susisiekimo ministerija priėmė tokį sprendimą, kokį priėmė. 2014 metais vyriausybės nutarimas na, buvo grįstas analizė, kurią taip pat skaičiau ir jos argumentai. Gylis manęs iki galo taip pat neįtikino, kad ten buvo įrodyta, jog iš tikrųjų na, sukimas lentelės į dešinę yra nesaugios kažkuo. Tai manau, kad tuos argumentus reikėtų labai atidžiai dabar persižiūrėti visiems. Tai jeigu tie argumentai dėl pėsčiųjų saugumo jūsų neįtikino, tai kodėl tada buvo tai priimta? Galbūt tai kažkam tai naudinga tos šviesoforus pačius keis? Aš dabar nespekuliuosiu, kodėl tai buvo priimta iš tikrųjų. Man atrodo, kad šitoje istorijoje nemažą dalį suvaidino, na, tiesiog noras kažkaip tai teoriškai išspręsti problemas, praktiškai nepažiūrint, kaip konkrečiose sankryžose, konkrečiose miestuose tos sankryžos eismas pėsčiųjų saugumą susidėlioja. Na, matysim, kaip tai išsispręsta problema. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui.